Labas. Žiūrėk, šiandien, ne tik šiandien, šią savaitę, mane ištiko kūrybinė krizė, kur iki paskutinio momento, o rytoj šeštadienis, o nežinau ką filmuoti, bet šiandien atsikėliau, išgėriau kavos ir paštininko pagalbą iš tikrųjų, nes atnešiau man šitą dėžutę, man kilo mintis, koks gali būti iš tikrųjų rytojus video, kuris man yra įdomu filmuoti, o jums tikiuosi įdomu žiūrėti. Tai štai, paštininkas man atnešė mano užsakymą iš jolsia.com ir tai yra korėjietiškas puslapis, kuris pristato visur pasaulyje, iš kurio galima daug ką pirkti. Ir, kaip žinote, iš filmuko pavadinimo, šiandien aš jums papasakosiu, kur aš apsipirkinėju, kokiais būdais apsipirkinėju, nes yra keli skirtingi būdai, ir kokiais atvejais dėl ko, kurį puslapį renkuosi ir kuriuo būdu būtent vieną ar kitą darau. Štai, tokia yra įžanga, o čia žinokit, nežinau, norit pažiūrėti kartu, ką aš čia nusipirkau iš Jolsi. Tuo pačiu, žinokit, ruošdamas iš tam video supratau, kad biškė su šitais išsidūriau, nes prieš pasistatydama kamerą, aišku, norėjau pasižiūrėti, ar tie puslapiai, iš kurių aš galiu pirkti. Jūs galite pirkti, ar jie siunčia Lietuvą. Ir tada pagalvoju, o, aš išsirinkau šitą išmėginti žiūrai fainą rūkštinį šampūną ir panašiai. Ir tada pradėjau daryti kainų palyginimus per visas puslapius ir... Tai va, rūkštinis šampūnas 4,5 pH. Londono kietam vandeniui turėtų būti super, bet dar nemėginau. Nu, tik šiandien gavau. Tada pasiėmiau vieną tokią kaip ir ampulę skalpo. Treatmentas, nežinau, tiesiog. Ir tada pasiėmiau dvi priemonės, kaip plaukų priemonės ir visiškai išsidūriau, nes galvojau, kad vieną pasiėmiau kaip kondicionierių, kurį reikia nuplauti dušę, ir kitą pasiėmiau kaip leave-in ir juos abu reikia nuplauti. Tai va, mano projekte pabaigiau, bus dabar priemonių plaukam, kondicionierių, kaukelių, sakyta, nes dabar tai jų turiu da figa. Ir tai, ką aš čia pasiėmiau, tai irgi rūkštinis, ne rūkštinis greičias, 5,5, man atrodo, yra normalus pH-as. Ir čia yra tiesiog kolageno ir pantenolio treatmentas pažeistiems plaukams. Ir čia yra Elizaveka garsioji plaukų priemonė, kurią aš įsivaizdavau, yra leave-in, nenuskalaujama, bet iš tikrųjų būtent šitą pasirodą reikia nuskalauti ir ta kita, kurią varčiau žiūrėjau ir nesupratau, koks skirtumas dėl tarp jų, bet toks greičiausiai skirtumas, kad ta, kurios nepasėmiu, yra nenuplau. Bet gana apie mano pirkinius, einame žiūrėti puslapių, kuriuose ir jūs galite apsiprekinti korėjietiško grožio priemonių. Patiko man visai tas Christian Labutino filmavimas, kuomet su kamera filmavau kompo ekraną, nes buvo labai paprasta redaguoti, todėlgi vėlgi dabar taip mėginsiu padaryti šito pačiu principu. Ir dabar, man atrodo, turiu 1, 2, 3, 4, 5, 6 parduotuvės atsidarius internetinius puslapius, kuriuos mes peržvelgsim. Aš papasakosiu kiekvienos pliusus minusus, kaip ir patikrinau, išskyrus tam tikros parduotuvės, kurias pasakysiu, visos siunčia į Lietuvą. Tas toksai niuansas, kaip, sakykime, siuntimo kaina ar muitai ir panašiai dėja negalėsiu patarti, nes niekada iš šitų parduotuvių nesu užsisakinėjusi į Lietuvą, tai tiesiog neturiu patirties ir nežinau. Čia Anglijoje man nei iš vienos šitos parduotuvės, man neteko jokių ten muitų veiti ar panašiai mokėti. Tai jo, dėl to kaip ir pliusas ir tik gera patirtis. Ir pirmas puslapis, kuris vat jūs čia jums sukasi reklamos ir galite matyti, yra Yes Style. Ir tai yra vienas pirmųjų puslapių, iš kurių aš, manau, pradėjau pažinti su korėjietiško kosmetika, kremais nuo saulės ir panašiai eksperimentuoti su tuo ir anuo. Ir aš tikrai labai ilgą laiką, gal kokius 2-3 metus, ištikimai iš to puslapio naudojusi, bet nežinau kaip ir kodėl, man buvo galvojusios iš vietą, kad tai yra būtent korėjietiškas puslapis ir jie siunčia iš Korėjos ir tai yra netiesa. Jeigu šitas faktas jums yra svarbus, tai jie nesiunčia iš Korėjos, jie visas prekes siunčia iš Honkongo, iš Kinijos. Ar nuo to kas nors blogiau, ne, bet tiesiog
Tai, na, sakykime, jeigu perkate prekes, jos neteina iš Korejos. Viskas. Dabar pliusai jie style yra tai, kad jie, manau, man atrodo, siunčia visur, kur tik tai įmanoma. Jie turi vairių nuolaidų. Taip pat, jeigu nueiti, pavyzdžiui, vat, į beauty, ar ne, jie turi labai daug įvairios aziškos, azijetiškos kosmetikos, tai Koreja, Japonija, Taivanas, US, nors net nežinau, kas čia niekada nesupaspaudus, Hongkongas, kinų kosmetika, tai čia yra tikrai labai didelė įvairovė priemonių, ką galima išmėginti, manyčiau, sakykim, pirmoji pažinčiai. Ir tikrai nėra blogas puslapis, jie dažnai siūlo geras kainas, jie turi lojalumo programą, kurių metu gaunate papildomų taškų, taip pat turi jie reference programą, kur turi savo kodų, kur jeigu su draugais pasidalini, tau perveda kažkokį ten procentėlį jų išleistos sumos ir panašiai. Štai čia viršuje rašo, kad šiuo metu, nes aš nusistačiau kaip, kad Lietuva būtų, siuntimo šalis, tai rašo, kad nemokamas siuntimas yra perkant už daugiau negu 65 eurus. Atrodytų gal kaip ir didelė suma, bet žinokit, aš šitame puslapyje pirkdausi kokį vieną kartą kas 3-4 mėnesius ir man ta suma visą laiką būdavo pasiekta vien tik tais dėl to, kad na, 3 mėnesiam, 3 kremai nuo saulės, tada įsimeti ten kokį tušą, skaistilą ar ten dar kažką tais, ar kokį kremą. Nu, tiesiog, labai labai lengvai. Ir kaip ir sakau, aš tai darydavau retai, tai, na, iš tikrųjų, normaliai. Niekada aš su šito puslapiu neturiu jokių problemų, kad prekės neteitų, būtų blogos, sugedusios. Ir irgi čia iš to, ką sukote, greičiausiai matot, kad yra tų labai populiarių irgi korėtiškų kompanijų, kaip Cosrx, Sunbyme, Amfrom, Ayuni, Chrome, na, kas domėsi, greičiausiai atpažįsta šituos vardus ir jo yra pažįstami iš to puslapio, galbūt netgi dauguma iš jūsų yra mėginę kažką. Tai. Iš firmų, kurias mėginau ir kurios, sakykime, man būtent patinka, tai manau viskas, kas čia parašyta. aš nežinau, kaip yra su kažką tais bandžiusi, kur dabar čia ir dabar neatsimenu, kokia korėtiška priemonė ir kažkas man nepatiko, bet iš esmės būna, kad nuo tas priemonės netinka tiesiog netinka tau, ne dėl to, kad kažkas blogai yra. Tai va, toks yra mūsų pirmas puslapis, yesstyle.com. Tada sekantis puslapis yra Stilvana. Irgi esu įsijungusi europietišką puslapį, Lietuvos būtent pasirinkti neleido, tiesiog kad Europos Sąjunga. Nemokamas siuntimas nuo 49 eurų, tai yra gerokai pigiau. Ir čia irgi jie turi iš tikrųjų labai įvairių prekių. Ir dar būtent dėl ko, žinokit, aš jums, kai rodau dabar visus tuos puslapius, kur, sakykime, apsipirkinėjau, tai svarbu žinoti, kad tai nėra tai, kad, o, šiuo metu aš viską perku čia. Ne. Visos šitie puslapiai, jie turi, sakykime, kainų ir tam tikrų prekių sortimento, kurias yra visą laiką gerai palyginti tarpusavyje. Tai aš būtent tai ir patarčiau padaryti visiems. Sakykim, pirkti tiesiogiai, kur jūs galite, aš turiu čia 4 puslapius pasižymėjus, iš 6 4 siunčia į Lietuvą. Tai aš sakyčiau, jeigu kažko tais ieškote ir kažką tais norite, sakykim, saulės kremą išmėginti, arba, o štai šitas tonikas yra be galo dabar garsus ir populiarus ir visų norimas, ar ne? Ir štai čia matotis kainuoja 22 eurus ir 29 centus. Tai aš tikrai norėčiau tiesiog paskatinti visus, patikrinti tą kainą per 4 puslapius. Visus šitos 4 puslapius, ką rodysiu, ir išsirinkti tą, kuris, na, iš tikrųjų yra geriausias kainos prasme. Ir galbūt, žinot, šitas nemokamas siuntimas yra tai, kas gali paskatinti būtent tą kartą iš šito puslapio užsisakyti. Taip, tada dabar iš brandų ir iš viso, ką jis siūlo, šitas puslapis jau jisai yra daugiau Korėja, Japonija ir Taivanas viskas. Jau neturi tokio plataus asortimento, bet man atrodo, čia jie būna turi tikrai daugiau tokių populiarių prekių, kur, sakykime, jie style yra būna labai dažnai atsilikęs. Sakykim, ten galite pamatyti per kokį TikTok ar panašiai, arba šitas Vatorden serijos be galo populiaru, čia numeris vienas ir sensacija praeitų metų, ar ne? Ir jie style, jeigu pamėgintumėm paieškoti, kur čia dabar buvo,
Tas beauty brands, aš net nežinau, ar aš esu mačiusi čia. Ta-ta-ta, tu. Jo, kaip matote, čia jo net nėra. Tai štai. Tokie, manau, yra skirtumai. Jie Stelvaną siunčia iš Europos sandėlių, todėl būtent dėl to šitos Europos Sąjungos ženkliukas čia yra svarbu, kad manau, iš visų šitų yra didžiausia tikimybė, kad negausit kažkokio muito ar vytysio sumokėti. Tai jeigu, sakykime, nori kažką užsipirkti ir, nu, nežinau, kaip su tais, aš kuo puikiausiai suprantu, kad neaišku, su tais mokesčiais niekas nenori mokėti. Bet aš siūlyčiau tada mėginti nuo šito puslapio pradėti. Selvana. Ir trečias puslapis, iš kurio atėjo mano prekės, yra būtent julse.com. Ir dabar julse.com yra ypatingas tuo, kad šitas puslapis siunčia jau grinai iš Korėjos. Ir jisai labai dažnai turi prekių, kurios yra, sakykime, kažkokia naujiena Korėjai. Jos bus naujiena ir čia. Tai yra tai, kas yra, na, žinot, karšta. Visi dabar pasinešė. Iš tikrųjų galite rasti būtent tuos karštus produktus čia. Taip pat šitas puslapis man patinka, jeigu yra tiesiog kažkas labai nedaug, ko aš noriu nusipirkti, pavyzdžiui, ten baigėsi, sakykime, mano mėgstamiausias tušas ir be tušo man daugiau nieko kito nereikia, aš ten 60 ar 50 eurų nenoriu išleisti, tai jos yra labai gerai dėl to, kad maždaug kas 3 mėnesius jie daro nemokamo siuntimo dienas, jokios minimalios užsakymo sumos tuomet nebūna. Ir jo, ir jeigu tiesiog reikia tušo, gali nueiti iš to puslapį ir tiesiog tą tušą vieną nusipirkti, atsisiųsti ir viskas. Ai, tiesa, nepasakiau nieko apie pristatymo laiką. Tai visi šitie puslapiai, man atrodo, vidutiniškai porą savaičių. Tai jo, irgi toksai planavimo į priekį reikalaujantis užsiėmimas. Taip, ir julse.com yra būtent jau korėjietiškas puslapis, kuris siunčia tiesiog iš Korėjos. Irgi turiu, kaip ir minėjau, tai kas karšta, kas naujienos, ir būtent, sakykime, kas šitas puslapis man būna dėl tų karštų patinka, tai dėl to, kad Korėja labai mėgsta daryti tokius kaip rinkinius setus, kur ten, sakykime, perki kreminę pudrą ir ten kažkokį kaspinėlį gauni dovanų ir panašiai. Nu, čia dabar belenką sugalvojau, bet iš tikrųjų va tuos tokius rinkinius galima rasti ir čia. Ir tada kompanijų pavadinimai čia belenkai tiesiog viskas taip sumaišyta vienas per kitą, bet iš tikrųjų jo, irgi yra pakankamai neblogas pasirinkimas, bet jau čia yra, jo, tik tai Korėja. Kaip sakykime, čia buvo vos ne plius minus, jie stali buvo vos ne plius minus visa Azija, ar ne, kur mes čia turim Japoniją, Taivaną, Hongkongo, Kiniją ir Koreją. Stilvaną mes turime Japoniją, Koreją ir Taivaną. Tai jolse jau bus tik tais, na, toksai fokusuotas į korėjietiškus brandus. Ir tada ketvirtas mūsų puslapis yra Olive Young. Olive Young, kurie yra, kaip sakyki, mūsų draugas. Kur nueini į parduotuvę ir ten gali visko rasti. Nuo namų valymo priemonių iki higienos, iki kosmetikos, iki veido priežiūros. Visko, ko tik tais nori. Tai šitas puslapis oliveyoung.com yra globalus puslapis ir jisai siunčia bet kur. Ar ne? Siunčia kaip ir į Lietuvą. Ir siunčia iš Korėjos. Tai vėlgi galimai būtų klausimas dėl muitų, sakykim, ar kažką tai tokio. Tai tiesiog, kad žinotumėt, ir nemokamas siuntimas yra nuo 60 dolerių. Tai grubiai tai yra kokie 55 eurai, ne? Bet čia jau yra, pavyzdžiui, tas Unove. Labai, labai garsus ir irgi praeitų metų, aš bandau pažiūrėti per kitus puslapius, ar jisai yra. Unove yra, vat, Jolse. Ar jie turi, nes tai yra skaitosi, neturi. Tai vat kaip ir sakau, ir yra tai, kad kartais, kai susigalvoji, tai vat reikia pradėti eiti per tuos brandus, kad galėtum, na, palyginti ir suprasti. Ir jie stal neturi. Tai štai jo, kaip ir sakiau, Jolse, dėl to, kad, jokių produktų nėra. Nu, gal tada kažkas ateina. Be jo, žodžiu, kadangi Jolse yra korėjietiškas puslapis, korėjietiška kompanija, jie turėtų turėti
Unove plaukų priežiūros priemonės, kurios pernai metais, kuriai buvo numeris vienas garsiausias dalykas ir ten visos žvaigždės naudoja ir ten taip toliau ir panašiai. Tai jo, ir būtent čia jau, sakykim, pirkti Olivien, tai jau irgi yra pirkti kaip ir tiesiogiai iš dragas, kuris siunčia bet kur. Tai kaip ir yra visko, ir štai čia yra Clio New Arrivals, tai irgi Instagrame, sakykim, aš sakau Clio ir aš žinau, kad šita pudra yra pats naujausias dalykas, ką Clio kompanija šiuo metu yra išleidusi, tai kempinėlio pudra ir šitos dvi paletės. Tai tikrai galima čia irgi tokių karštų išleistų naujai produktų rasti, nusipirkti ir atsisiųsti. Bet koks dalykas yra su Olivien Global, tai kad kainos yra labai labai brangios. Labai brangios. Dabar žinai, čia yra, nežinau, 100% ant viršaus uždėtas antkainis to, kas, sakykim, kainuoja, to, kas kainuoja jų vietiniai parduotuvėje. Ir dar vis tiek tau siuntimas kaip ir priklauso ir panašiai, tai aš nežinau, man kaip ir truputėlį pikta ir liūdna, kad, sakykim, jie užsideda tokį antkainį. Ja. Pavyzdžiui, palyginimui negalime padaryti, tai pažiūrėti, kad štai čia originali kaina yra 38 Amerikos doleriai tos naujos pudros, ane, o štai čia jau penktasis puslapis, ane, kuris nesiunčia į užsienį, korėtiškas Olivien pristato tik Korėją, štai čia jau nuėjus ir, sakykime, įsivedusi tą produktą. Štai čia matote tą patį nuotrauką, visą kitą, čia yra pilna kaina 36 Korean won, kai čia yra 38 doleriai ir nu, tai yra belen kokios didumo skirtumas, nes jeigu paieškoti, kad pound to dollar, kad palyginti, ane, tai nu, lyginam pilnas kainas, sakykim, ar ne, tai yra 28. Tik ir buvo? Aš kažką nusišnikėjau? Jo, tai maždaug tai, kas Korėjui yra pilna kaina, 36, vėlgi kažką netaip čia įvedžiau, taigi Korėjui yra 36 tūkstančiai, yra 27 doleriai pilna kaina, ar ne, tai globalus puslapis parduoda brangiau negu originali kaina ir dar apsimeta, kad tai yra akcija. Būtent dėl to aš iš čia niekada nepirku. Tai aš tik noriu jums parodyti šitas puslapis ir yra ir visa kita ir aš nemažai matau žmonių, kurie, sakykim, čia apsipirkinėja ir panašiai, bet būtent dėl šitų kainų aš kiekvieną kartą pasižiūriu, na, man yra pikta. Ypač, sakykim, jeigu galbūt, žinot, jeigu nelyginčiau su korejietiška parduotuvė, tai nebūtų taip pikta, bet kadangi žinau, kaip pažiūrėti ir palyginti, tai yra iš tikrųjų pikta ir aš čia niekada nesupirkusis, nes, jo, nežinau, nemanau, kad yra labai sąžininga. Taigi, dabar pabaigai. Mums liko dvi parduotuvės. Tai Olivien korejietiškas, tai kaip ir sakiau, yra mūsų lietuviškas draugas atitikmuo. Ir tada jie turi parduotuvę, kuri vadinasi Seacor. Ir čia šitą parduotuvę prilyginčiau kaip mūsų lietuviškam Douglas, ar ne? Ir šitas abi korejietiškas parduotuvės, jos nesiunčia niekur už Korėjos ribų. Bet jos turi, kaip jau galėjote suprasti, labai gerų kainų, labai gerų pasirinkimų. Čia yra viskas, kas naujausia, kas karščiausia, ko visi nori. Čia yra viskas, ko tik galima norėti. Ir aš čia galimai netgi žiūrėjau mano mėgstamiausias, kad kremas nuo saulės yra akcijoj. Jeigu tik tai suškrausi. Taip, tai pernai būdama Korėjoje aš jį atradau. Ir kur jisai dabar yra? Šitas? Šitas, taip, o.
Šitas tik tai susimaišiau dėl to, kad vakar, kai žiūrėjau, buvo akcija, dabar akcijos nebėra. Bet kokiu atveju akcija yra tai, kad 2 už 1 kainą, tai už 20 won, 10 won yra 6 svarai, tai sakykime už 12 svarų. Galima nusipirkti 2 štai tokius kremus nuo saulės ir man jie labai labai patiko, nes jie yra labai lengvi, labai drėkinantis, visiškai be jokios spalvos. Pats maloniausias naudoti kremus nuo saulės, kokį tik esu tapusis ant savo veido, galiu tai pasakyti. Tai jo, man pats fainiausias ir ką aš čia dar norėjau sakyti, jau pamiršau. Tai kaip ir minėjau, šitame puslapyje galima rasti visko, ko tik širdis geidžia. Būna visokios kainos, jų akcijos, nauji išleidimai, limituotos serijos, na, visko yra. Dabar, kalbant apie Secor ir kokią seriją čia galima nusipirkti, tai čia būtų maždaug 50-50. Tai 50 būtų vakarietiški brandai, kur, pavyzdžiui, vat, Moroccan Oil galima matyti čia, pirkti galima visokius Bobby Brown, Mac'us, Yves Saint Laurent ir panašiai, jie jau turi tuos garsus vakarietiškus. Ir likęs 50% irgi yra korietiška kosmetika, bet jau tokie unikalesni brandai, kurie yra, sakykim, arba brangesni, arba jie yra daugiau nišiniai. Ne visai, sakykim, yra tokių poro brandų kaip Romand, kurie yra ir Olive Young, ir Secor, tai yra tokių kaip ir besidubliuojančių, galima sakyti, bet šita parduotuvė tikrai turi daugiau, tikrai turi tokių unikalių produktų ir kuo jinai išsiskiria. Aš, pavyzdžiui, šitos parduotuvės visą laiką perku kvepalus, nes korietiški kvepalai, oi, vaikyti. Dabar kaip apsipirkinėti šituose puslapiuose, pradedant nuo to, kad ką daryti ir kaip su šita kalba ir visa kita, ne? Taip, tai paspaudus ant dešinio yra be abejo Translate to English. Tada, staigmena Google. Tai jeigu, sakykime, kalbam apie kvepalus, ar ne, tai čia galima nueiti į kvepalus, išsirinkti women's kvepalai. Mano patys mėgstamiausi šiuo metu tai yra būtent šitie SW19. Pasaka, tai yra toksai padumotas vanilė dūmo, medžio belenkokio gerumo. Tada jie turi irgi tamburins, kuris yra be galo garsus korėtiškos korėjos kvepalų brandas. Tada dar kažką aš jų turiu, neatsimenu kaip vadinasi dabar. Na, pasiduodu, nes taip staigi dabar kažkaip užkrito, neatsimenu pavadinimo ir nerandu. Ja. Nu, tai žodžiu, trumpai tariant, čia su dešiniu klavišu paspaudus Translate to English galima viską išsiversti ir vėlgi tada kaip ir, na, apsipirkinėti viso kito, ko tik galime norėti, nueiti vat, į akių šešėlių paletas, ar ne, ir žiūrėti, ką mes norim. Kaip ir jau sakiau, čia yra Mekų būna, Hinsei mano mėgstamiausias brandas, Laura Mercier, Nars ir visą kitą, nu jo, čia toksai 50-50. Su Olive Young yra lygiai viskas tas pats ir dar tik tais koksai niuansas, kaip sakykim, dėl ko man, sakykim, labai patinka korėjietiška kosmetika ir būtent apsipirkinėti, nes netgi internetu atrodo, žinokit, yra taip lengva išsirinkti, nes dabar, sakykim, čia yra kažkokia naujiena išleidžiama, ar ne, Dicey Q nauja paletė. Ir tai, kas man patinka, tai yra tai, kaip jie pateikia produktą. Ir netgi štai čia galite matyti, kad paletės yra išleistos 4 ir jos yra užvadintos pagal odos toną. Tai yra Warm Basic, Cool Basic, Spring Color ir Light Lavender. Tai reiškia vasara, pavasaris, ruduo ir žema. Tai jeigu žinote savo tipą, apsipirkinėti internetu, kurie iš tikrųjų yra labai paprasta ir labai lengva, nes, na, tiesiog viskas yra labai, labai paprastai ir lengvai. Štai čia netgi matot pateikta tokia grafika yra, kur kiek
šalto tono, šviesaus ar panašiai yra. Ir aš žinau, kad labai žmonės būna stebėsi, o sakykime, čia šita paletė ir ne, čia tiek daug visokių panašių spalvų ir panašiai ir kam čia tik to reikia. Žinokit, korėjiečiai visas šitas spalvas naudoja labai daug kam, kaip kad pavyzdžiui ir veido modeliavimui. Tai sakykime, su šitomis šviesomis jie darytų ir akių šešėliavimą, nosio šešėliavimą, jie daro kontūrą veido. Ta prasme, pas juos nusipirkti paletę, nors jinai ir gali vadintis ten akių šešėlių paletė, tai yra daugiau. Pas juos tai yra visą laiką daugiau negu tiesiog akių šešėlių paletė ir jo, ir tada yra visą laiką šitas didžiulis pateikimas pilnos informacijos, kaip kas atrodo, vat paletė po spalvą ant kiekvienos akies, kiekviena spalva ant pilnai ant akies padažyta, tai tikrai gauni tą pilną vaizdą, spalvų, čia pasiūlymai kaip pasidažyti ir panašiai. Aš norėčiau, svajočiau, kad, sakykim, Europoje, nors viena parduotuvėje, tiek daug pateiktų informacijos renkantis produktą. Nes, pažiūrėkit, aš vis dar apie tą pačią paletę, aš vis dar tiesiog skrolinu žemyn ir toks detalumas yra, taip yra pateiktas plius minus kiekviena prekė. Tai aš dėl to negaliu nustoti žavėtis. Ir čia tik tai šešėlių paletė ir dar man labai patinka, kad jie tokiu panašiu patikimu būna daro ir pavyzdžiui skaistalus. Štai čia yra jų visas, visi skaistalai, ką dasyk turi, ar ne. Ir vėlgi, užsikrau, kažkas su mano internetu. Štai čia tiesiog bendras vaizdas. Vėlgi mes turime jų išskirstimą į šviesų pavasarį ir vasarą. Tai yra šalti, šilti tonai. Ir tai man atrodo taip logiška, kur jeigu tu žinai, koks tonas tu esi, tu nueini ir tiesiog, o, okay, man reikia, aš esu pavasaris, man reikia pavasarį tonų. Tai žiūri fainai. Šitoks apsipirkinėjimo kosmetikos rinkimosi būdas man yra labai labai priimtinas ir dėl to aš manau, aš turiu tiek nedaug, arba iš tikrųjų net neturiu priemonių, kurios man netinka, nes aš tiesiog žinau, kad aš esu vasara ir aš parkuosiu viską vasaros tipu. Tai jo, čia truputėlį jaučiuosi galbūt nuklydų, bet tikiuosi buvo įdomu pasiklausyti ir žinoti, kaip būtent korėčių pateikė savo kosmetikos prekes. Dabar jau pabaiga greičiausiai man būtina papasakoti jums, ar ne, ką jau daryti. Okei, okay, Inga, nuėjau į šito Livion, nuėjau į Chicor, sakėjai, jie į Lietuvą nesunčia, ką daryti, kaip man gauti šitas prekes, ką man daryti, ar ne. Tai mano draugai čia Londone ir aš, mes kartu esame atsidarę proxy sandėlyje vadinama krepšelį ir kadangi Korėja yra tokia labai uždaryta kaip čia pasakius marketas, tokia rinka uždaryta ar ne, kurie labai retai ir tik tais, na, jie tikrai nemėgsta užsieniečių, pasakykime tai taip, ką daryti ar ne, tai mano draugai ir aš mes esame atsidarę štai šitame puslapyje, kuris vadinasi korealivewarehouse.com atsidarė tokį kaip mini adresą savo dėžutę ir štai čia, pažinojus į orders, ar ne, galiu padaryti order request ir štai čia gali įrašyti, įsivaizduokime, ne, kad ką aš čia galimai, sakykime, noriu nusipirkti, galima rašyti ir angliškai, galima rašyti ir lietuviškai, kaip kad, pavyzdžiui, galiu išsiversti šitą puslapį, ar ne, pasirinkti reikia produktą ir mes, sakykim, pasirinksim ir pasakysim, kad mes norim 05 Violet Knit. Na, ne, tai pasiėmė tiesiog šitą, product link, ir šai, 05 Violet Kit, ir tada tiesiog įrašai the CQ blush, blush palette. Ir tada darai tiesiog submit ir jie nuperka tai. Jie
visos tos prekės ateina pas juos į sandėlį, kur čia per tracking tu gali matyti, čia jau mes esam, sakykim, ką prisipirkę, kas mūsų dėžutėje kaupiasi ir mes neužilko siūsime į Londoną viską, ką mes čia esam susipirkę. Ir viskas. Ir tokiu būdu gali apsipirkinėti ten, kur, na, paprastai negali. Ir tai yra liūdniausia, nes tai yra, visų pirma, kaip ir prieš tai pasakiau, tas kainų skirtumas tarp Olivien Global ir korėtiško. Ar dabar viskas yra paprasta? Taip, ir šitas puslapis yra atsakymas į visas problemas? Deja, ne. Dėl ko? Dėl to, kad mes, sakykime, naudojame šito sandėlio paslaugą tik tais tom prekiam, kurių niekas kitas nesiunčia. Tai sakykim, kaip ir sakiau, prieš šitą puslapį aš boikotuoju, prieš Global galiu išjungti jau, nes kad nesimašytų man čia, aš ten niekada nieko nepirksiu dėl to ankainio, bet sakykim, jeigu Jolse arba Stelvana ar Jastal neturi tos prekės, tuomet aš užsisakysiu per šitą sandėlį ir tokiu būdu atsisiūsiu, bet jeigu, sakykim, kažkuri šitą parduotuvį turi tą prekį ir jinai yra, nu, sakykim, kažkiek brangiau, aš pirksiu per šituos puslapius dėl to, kad, na, pirkimo per proxy sandėlį, jisai ateina, sakykime, su kaina. Šitas sandėlis yra labai nedaug kainuoja, man atrodo, gal tik 10% jie ima mokesti nuo siuntimo sumos. Tačiau būtent šita siuntimo suma ir yra čia didžiausias toksai kaip ir kabliukas. Dėl to, kad, sakykime, mes jau keletą 3-4 kartus esam atsisiunti dėžes su šit, na, apsipirkę ir atsisiunti į Angliją. Iš šito puslapio, tai visos mūsų dėžės būna, sakykime, grubiai apie kokie 8 kg. Ar ne, nes, nu, mes šešiesi panas, mes sugebam ten nusipirkti, ko mums reikia, ir, nu, 8 kg lyg nieko. Ir būtent dėl tokio svorio visą laiką gaunasi, kad toksai siuntimas gaunasi apie 40-50 svarų. Kas yra nemažai ir būtent, sakykime, dėl to, jeigu naudotis tokio kaip proxy sandėlio paslaugomis, tai greičiausiai neapsimoka daryti, jeigu tu tiesiog esi vienas pats, arba, na, nedaug noriu susakyti. Bet, sakykime, jo, jeigu grupė draugų tikrai susirenka ten, na, tie 8 kg, gali būti verta. Nes, sakykime, jeigu paėmus 45, mes šešiesi padalinus, mums gaunasi po 7,5 svaro, kas yra iš tikrųjų neblogai, nu, nėra pigu, bet, sakykime, ir nėra blogai, nes mes jau prisiperkam tų prekių tiek, kad mes žiūrime, kad, sakykime, tokios kainos ar akcijos, ar tai, ką mes pirkom, mums atperka tą siuntimą. Bet irgi mes kaip ir siunčiam ten daugiau tokios kaip ir kosmetikos, smulkesnius, sakykime, mažesnius drabužius, papuošalus ir panašiai. Aš iš čia per šito sandėlio paslaugą tokių kaip pat, čia, oi, dabar nematau per šešėlį, bet kaip kad, pavyzdžiui, tuos šampūnus ar plaukų priemonės, kaip kondicionierius, per čia nepirkčiau, nes tai yra labai sunkios prekės ir jo, ir netgi jeigu, sakykim, ką čia noriu sakyti, jo, kad tai, kad nesakykim, Silvanui, ar ne, jisai yra brangiau, aš pirksiu iš čia, nes tai yra sunki priemonė ir aš nenoriu to krepšelio iš 8 kg padaryti, jo 15. Nes, na, tai nebūtų sąžininga mano kitų draugių atžvilgių. Tai štai, toks yra mano žinomi būdai ir kaip aš apsipirkinėjau Korėjai. Manau, šiam kartu tiek, nes aš esu jau čia labai daug visko priplepėjau, tai nenoriu jums visiškai išūšti ausų, bet, sakykim, jeigu tokio tipo filmukas jums patiko, buvo įdomu sužinoti, aš galiu padaryti filmuką jau grinai, sakykim, apžvelgdama keletą brandų korejietiškų, kurie man patinka, kuriuos aš visą laiką žiūriu ir seku, ir apie kuriuos pačius brandus ir jų produktus galėčiau daugiau papasakoti tam, kad jeigu, sakykim, norite kažką tais išmėginti, nežinote, nuo ko pradėti, galbūt aš galiu būti ta vedlio ranka pirmoje pažinčiai. Tai va, o šiam kartui manau tiek. Ačiū, kad išklausėt šito mano kaip ir podcast'o. Ir tikiuosi, kad mes pasimatysim kitame video.